Labą dieną. Kviečiu jūs sportui, tačiau ne jūsų kūno sportui, o jūsų veido sportui. Esu Viktorija Baltramiejūnienė, vienintelė Lietuvoje sertifikuota face building trenerė. Tikriausiai jums natūraliai kyla klausimas, kasgi yra tas face building. Pasakysiu paprastai, tai yra natūrali veido mankštų sistema, kuri skirta jūsų veidui ir kaklui. Kadangi mes šioje zonoje turime netgi 57 raumenis, kurie labai nori, kad mes jas prisimintume ir pradėtume mankštinti ir sportuoti. Šiandienos treniruotė bus skirta mūsų veido centrinės dalies zonai, tai yra kaktai. Iš tikrųjų, kakta susiraukšlėjusi, nuvytusi arba truputėlį nusileidusi žemyn, išduoda mūsų amžių ir parodo, kad arba moteris, arba vyras turi truputį daugiau negu 18 metų. Be abejonės, jeigu ši zona yra užslėpta jūsų plaukučiais arba kažkokia kepure, tai jūs galite nežiūrėti šitos treniruotės. Tačiau toms ir tiems, kuriem yra aktualu iki švenčių arba apskritai pagražinti šitą zoną ir pamatyti gerus rezultatus, kviečiu žiūrėti treniruotę toliau. Jeigu būti konkretesniai, kągi mes šiandien mankštinsime. Mūsų veidas ir mūsų kaklas raumenimis atrodo šitaip. Mes lavinsime du didelius raumenis, kurie vadinasi frontalis. Taip pat lavinsime raumenį, kuris yra pailgas ir prasideda trikampio forma tarp mūsų antakių, taip vadinamas išdidžiųjų žmonių raumuo. Taigi visi išdidieji lygiai taip pat žiūrėkite ir mankštinkitės, kadangi mes norėsime šitoje zonoje esantį nuolatinį spazmą ir išjudinti, padidinti raumenį, tokiu būdu ištempti odą, kuri daro raukšlytes, daro tokią susiraukšlėjusią odą šioje zonoje ir nuimti atitinkamai pamankštinant spazmą. Tai kągi, mažiau kalbų, daugiau darbų, einame prie pratimų. Kiekviena treniruotė, kaip ir kūno sporto treniruotė, taip ir veido sporto treniruotė prasideda apšilimu. Mes turėtume išjudinti mūsų kaklą, kad kraujas plūstų į kaklą, galvą ir veidą ir neštų maistingas medžiagas po treniruotės. Jeigu mes norėsime panaudoti mūsų kosmetinės priemonės, taipogi jos veiks žymiai geriau. Apšilimas vyksta taip. Darysime kartu, persime galvą atgal ir į priekį. 5 kartai. Važiuojam. 1, 2, 3, 4. Dienos bėgyje pas mus jisai tikrai nėra taip dažnai judinamas. Ką dar noriu pasakyti? Labai svarbu, kad visos treniruotės metu ir visų veido mankštų metu jūs turėtumėte tiesią laikyseną. Įsivaizduojama, kad nematomas strypas yra nuleistas mums už galvos ir mes esame prie jo priglūdę. Arba įsivaizduojama, kad mes tiesiog labai gerai prispaudėme savo nugarą ir savo galvą prie sienos. Dar vienas dalykas, kaip jūs turėtumėte pajausti, kad jūs laikote teisingą laikyseną. Jinai nėra patogi. Mes pripratę kuprintis, bet mes turime dabar išsitiesti. Darome apšilimą toliau. Sukame galvą į kairę ir į dešinę irgi po kelis kartus. Tai yra veiksminga, negalvokite, kad tikrai nieko nevyksta. Kraujas labai aktyviai plūsta į šitą zoną, į jūsų kaklo slankstelius ir toliau į viršų. Važiuojam į kairę. 1, 2. Nepadedame, nekeliame pėties ir nepadedame savo. 3, 4, 5, visuomet grįžtam į pradinę padėtį. Lygiai taip pat galime įstrižai pakelti galvą ir irgi išjudinsime tokiu būdu truputėlį kitus raumenis, mūsų šoninius raumenis. 1, 2, 3, 4. Galime uždėti mūsų švarias rankas ant kaktos, būtent ant tos dalies, kurią mes mankštinsime, ir spaudžiame galvą į rankas. Atrodo, kad mes norime prasiveržti, bet mūsų rankos mums neleidžia. Truputėlį palaikome, atleidžiame ir tą patį pratimą galime padaryti atgal. Sudedame rankas ir spaudžiame galvą tas mūsų sudėtas rankas. Galime skaityti, kad labai lengvas ir trumpas apšilimas baigtas, einam prie pagrindinių pratimų. Mums reikia švarių rankų. Rankos šiuo atveju atlieka tam tikro treniruoklio, mažo gero treniruoklio vaidmenį ir taip pat treniruoklis duoda mums apkrovą, būtent tiem raumenim, nes jeigu mes tiesiog kilnosime raumenis,
tai jie neturės tokios apkrovos ir netoks rezultatas ir netoks didelis efektas bus. Todėl, kad iš tikrųjų mes kaktą kilnojame visą dieną, bet raukšlės kaip atsiranda, taip jos didėja arba mažėja, arba reiškia jų gausa skiriasi. Mums reikia rankų ir rankos taip pat apart treniruoklių jos užspaudžia tas minimikos raukšlės, kurių mes nenorime, kurių didėjimo mes nenorime pratimo metu. Užspaudžiame smilkinius, žodis užspaudžiame reiškia tiesiog uždedame, nedarome stipraus spaudimo, mes fiksuojame mūsų smilkinius, sudedame pirštus zigzagų, nededame ant antakių, laikome tiesią laikyseną ir ką mes norime padaryti? Mes norime pakelti visą frontalį, kuris eina per visą kaktą ir yra įsipynęs ir į akies raumenis, aplink akis. Mes norime jį kilnoti, visą mūsų skalpą, kad jisai pradėtų judėti ir treniruotis. Važiuojam 30 kartų. Kvėpuojame paprastai ir vidutinis pratimo atlikimo tempas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Paskutinis 10 ir 30 pratimą mes užlaikome 5 sekundės. Tokiu būdu padarome dar papildomą krūvį, tai vadinama statiniu pratimu. Važiuojam. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 ir skaičiuojam. 1, 2, 3, 4, 5. Atleidžiam. Puiku. Jeigu jaučiate tam tikrą tempimą, jūs galite iš karto atpalaiduoti raumenis, patapšnojant per savo kaktą. Tačiau mes norime mankštinti dar ir raumenį tarp antakių. Sudedame mūsų švarius pirštus trikampiu. Laikysena yra tiesti. Ir mes balansuojame mūsų raumenį tarp antakių, galime pabalansuoti 15 kartų. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ir dar vieną kartą palaikome 5 sekundės statinį pratimą. 1, 2, 3, 4, 5. Puiku. Kadangi mes šitą raumenį lavinome ir spazmavome, mes norime jį ir ištempti. Ir ištempti visus kitus raumenis. Mes uždedame rankas trikampiu, užspaudžiame, tai yra užfiksuojame šoninės dalis ir tempiame į viršų raumenis. Padarome 10 kartų. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Palaikom 5 sekundės. 1, 2, 3, 4, 5. Tikrai išlavinome visą kaktos dalį. Pagrindinė treniruotė yra baigta, šaunuoliai ir šaunuolės. Tačiau mes turime dar vieną stebuklą ir vieną paslaptį, kurią išduosiu jums. Čia yra biologiškai aktyvus taškas ir jo stimuliacija padaro labai gerą darbą ne tik mūsų visam veidui, bet ir visam kūnui. Paimame tuoj pat ir paspaudžiame tą tašką. Nelabai stipriai, tiesiog įspaudžiame. Čia yra raumenų raizginys ir šitie raumenukai stimuliuojami, jie labai gražiai irgi atsiliepia tą stimuliaciją. Palaikome ir pasukiojame pagal laikrodžio rodyklę ir prieš laikrodžio rodyklę. Jeigu jūs netapšnojate kaktos visos treniruotės metu arba tarp pratimų, galime dabar tai padaryti truputėlį. Paglostyti. Raumenim labai patinka glostimas, todėl kad jie tokiu būdu irgi nusiramina ir patapšnoja. Labai nuostabu. Šiandienos treniruotė baigta. Linkiu jums gražių kaktų ir jaunystės.